Viena mano mokinė pasakė, kad aš gerai kalbu angliškai. You speak English good. Komplimentas žinoma malonus, tačiau sakinį teko šiek tiek pataisyti. Ar jūs jau matote, kas čia ne taip? Jeigu panagrinėsime žodį good, pastebėsime, kad tai yra būdvardis, kurio pagrindinė funkcija aprašyti daiktų, žmonių ir reiškinių ypatybės. Tai reiškia, kad gramatiškai būdvardis visada vartojamas su daiktavardžiu, kadangi jį apibūdina. Tarkime, gera galėtų būti diena, pamoka, mokytoja. A good day, a good lesson, a good teacher. O jeigu norime apibūdinti veiksmo ypatybę, turime vartoti kitą kalbos dalį, prieveiksmį, kuris kaip tik aprašo sakinyje veiksmažodį. Ar atsimenate, kaip angliškai bus gerai? Taip, sakome well. Mes galime kažką daryti gerai, pavyzdžiui, dirbti, kalbėti, šokti. Work well, speak well, dance well. Taigi pasakykime dabar kartu visą sakinį taisyklingai. You speak English well. You speak English well. Kodėl? Nes sakinyje aprašomas veiksmažodis, o ne daiktavardis. Tačiau jeigu šiek tiek perfrazuotume sakinį, galėtume pasakyti ir šitaip. Your English is good. Nes čia jau aprašome daiktavardį, kalbą, o ne veiksmo ypatybę. Arba palyginkime kitus sakinius. Ji gera mokytoja. She is a good teacher. Ji moko gerai. She teaches well. Namų darbams išverskite anglų kalbą sakinį. Vaikai gerai valgo, kai maistas geras. Kokių žodžių čia trūksta? Rašykite savo atsakymus komentaruose.